visą tiesą apie traumas. Skausmas plinta, jis išeina už stuburo ribų, persiduoda per nervus, per šakneles, per rezginius. Lankstesni žmonės turi didesnės judesio galimybės, lėčiau atsiranda degeneraciniai procesai, sąnariuose mažiau traškėjimų būna. Bendravimas vienas iš pagrindinių aspektų žmogaus. Jeigu mes visiškai atsiribojam, nebevaikštom, nebesportuojam, nenorim bendrauti, atsiribojam, galbūt jau ir nebenorim valgyti, visą laiką prislėgta nuotaika. Jeigu ta netradicinė priemonė nepakenks, nenudegins odos, nesukels kažkokių kitų pašalinių reakcijų ir tuo pačiu padės jums, naudokite. Šeštadienį 10:30 per žiūrimiausią televiziją TV3.